Penktadienio mišių skaitiniai kalba apie šventyklos išvalymą. Ką turime daryti, kad mumyse esanti Dievo šventovė nebūtų suteršta? Klausė popiežius Pranciškus penktadienio rytą Šventosios Mortos namų koplyčioje aukotų mišių homilijoje. Atsakymas – reikia budėti. Reikia žiūrėti, kas dedasi mūsų šventovėje, mūsų viduje. Reikia ne tik rūpintis savo vidumi, bet ir patarnauti artimui. Popiežius homilijoje paminėjo ir dar vieną aspektą – neatlyginamą tarnavimą mūsų bažnyčiose ir bendruomenėse. Quante volte con tristezza entriamo in un tempio, pensiamo una parrocchia, un vescovado, non so, pensiamo. E non sappiamo se siamo nella cassa di Dio o in un supermercato. Kiek kartų tenka nuliūsti, kai eidami į šventovę, į parapijos namus, į vyskupijos kuriją jaučiamės tarsi būtume užėję ne į Dievo namus, bet į prekybos centrą. Prekyba, sakramentų kainoraščiai. Trūksta neatlyginamo tarnavimo dvasios. Dievas mus išganė neatlyginamai, nepareikalavo, kad susimokėtume. Manca la gratuità. E Dio ci ha salvato gratuitamente. Non ci ha fatto pagare nulla.